Šiandien palikę savo stovyklą prie Dniestro vandens hidroelektrinės. Turėjom ypatingai vingiuotą, netgi sakyčiau, trupučiuką serpantininį kelią kalnais. Ir kadangi tikrai ganėtinai statu buvo, tai vedėme žirgus. Sušilom patys. Prisiminėm labai gerai vasarą. Kiekvienas iš mūsų, aišku, pagalvojo, kad galbūt nereikia tiek daug rengtis. Ir buvom ganėtinai, na, sakykime, netgi ir uždusę kai kurie. O mūsų, matyt, kad laukia gamtos siurprizas, toks, kad užkilę į pakankamai statų kalną, radome fantastišką vandens kaip ir šaltinį, kuris jau buvo trupučiuką ir pritaikytas, matyt, kad gal ne tiek žirgam, kiek kitiem naminiam gyvūnam ir loviai buvo gėrimam ir buvo vandens šaltinis tekantis tiesiai iš tokiom kaip ir mažiuko kriokliuko, kuriame mes visi paragavom ir supratom, kad tai tikrai nepaprastai tyras ir skanus vanduo. Pagirdėm žirgus, patys atsigėrėm. Vaidotas netgi turėjo savo laimės ragą, kurį nešiojasi visą laiką prie diržo. Tai prisipildė vandens tenai ir savo žirgus pagirdė netgi iš to laimės rago. Va, o šiaip iš tiesų tai labai smagus gyvinantis momentas buvo. Duokit krampus įgert. Minkštas vanduo. Minkštas. Pamačiau, kad džipas apačioj, ką eit aplinkui. Pažiūrėjau, kad nėra visai nėra labai stačiai ir gruntas geras, ne uolos, nusprendėme eit tiesiai. Как горячие эстонские ребята. На, много. Dabar šios praleisiu ir vėl užpaskosiu. Šiandien buvo kalnų diena. Labai ilgai jojom. Anksti pradėjom. Diena prasidėjo nuo maudynių Dniestre. Baigėsi kalvomis, kalnais, kuriais užtruko labai ilgai, kadangi reikėjo arklius vest. Labai buvo statūs šlaitai. Diena buvo nuostabi.